pirmiausias gerai, kas lėmė šiandien puikia pergalė? Tikriausiai, kad kova, gale rungtynių ir turėjom pirmoje pusėje tikrai klaidų nemažai gynyboj. Keletą tritaškių jie įmetė ir įmetė tie žmonės, kurių mes mažiausiai norėtume, kad mestų laisvi. Tai reikėjo tą dalyką ištaisyti, taip pat atkovoti kamuoliai mumis šiandien tikrai, kaip pasakyti, labai skaudžiai. Tai mums atsiliepė, bet, kaip sakiau, gale tikrai kovojam, stengiamės laikytis plano, nesisiekė tikrai jo laikytis šiandieną labai tinkamai, kaip norėtų treneris, bet vis tik mes kovojom ir galbūt pametę galvas kartais polime, bet ta kova šiandieną pasiteisino. Geras jausmas, šiuo aišku svarbiausia pergalė, tie pasirodymai smagu, bet jeigu būtume pralošę, tai nieko gero nebūtų. Tai, kai iškovojom pergalį, pačiam gerai, tai nuostabus jausmas. Atmosfera arenui neįtikėtina. Teko girdėti, kai žaidėjai, kad ir buvo akcentuojama žaisti per tave, taip pat Tomičio? Nebūtinai, ar Vestermanas, ar Pangosas, aišku, akcentavo jų centrus atakuoti, nes yra lėti, aukšti, tą ir darė, manau, gerai pavyko tas. Spurtas geras buvo ketvirto kėlinio pradžioj ir gal susigynėm atakas kelias, tikrai neblogai susikeitėm ir tas ir lėmė, galia protingiau matys užžėm, nes skirtumas nėra didelis, visos rungtynės buvo plus vienas, minus vienas, ta prasme taip, kad pergalėjame smulkmenas. O pačiam šitos rungtynės nemažai taškų, daug išprovokuotų pražangų, ar nenustebino priekinė linija varžovo kažkas? Nenustebino, daug metų esam žaidę ir tikrai ten yra stiprus, aukšti, tvirti vyrai, taip kad nėra lengva su jais žaisti. Ne kiekvieną dieną laimėjau Eurolygą, ne kiekvieną dieną nugali Barceloną, eilę metų tikrai nepavykdo mums su jais varžybos, bet smagu, kad šiandien pavyko. Kiek jūs emocijų šiandien padėjo, nes atrodo, kad arena buvo labai garsi. Taip, tikrai šiandieną buvo smagu žaisti prie tokių sirgalių, kur šiandien tikrai nemažai buvo ir tikrai aktyviai palaikė, tai visada yra smagu ir žinot, tas užnugaris tikrai labai jaučiasi ir emociškai tai tikrai labai padeda, kas buvo šiandien tikrai matyti. Svarbiais momentais, kai kažkada tokiu metimas tiklus ar netiklus, kuris gali pakeisti galbūt kažkokį rungtynių tolimesnį eigą, tai tas ir galių palaikymas tikrai mūsų pastumė į priekį.